pasirų aš. O, klauso. Palaukit, reikia tik padaryti tą klapčiukinio pidarasto balsą. Kito. Kažkas tarp grupės Tėla, Sisters of Mercy ir manęs. Jėzus, kaip kabojo ant kryžiaus, jam nereikėjo nei euro remonto, nei balenciagų. Jėzus, kaip kabojo ant kryžiaus, tik su plapkiam, be jokių balenciagų. Jėzus, jį nuždavė žydai, toji tauta yra žiauriai pikta. Žydai, jie visus nusipirko.